Į vaistinę kompensuojamųjų vaistų įsigyti atvykę gyventojai turi mokėti paciento priemoką. Nuo Liepos ši tvarka keisis tiems, kurie renkasi pirkti pigiausius kompensuojamuosius vaistus. Atsiranda naujovė, mes jį pavadinome priemokų krepšeliu. Tai reiškia, kai gyventojas perka vaistus ir pasiekia tą krepšelio metinių išlaidų sumą, tai už kitus kompensuojamus vaistus jam jau tais metais mokėti nereikia iki tų kalendorinių metų pabaigos. Sveikatos ministerijos teigimu populiariausių kompensuojamųjų vaistų mažiausia priemoka nesiekia euro. Šiais metais priemokų krepšelis per 48 eurus. Vadinasi, kompensuojamieji vaistai nekainuos tada, kai juos perkantis žmogus per metus bus sumokėjęs 48 eurus ir 36 centus. Tam tikrais vėžiais sergantis asmenys gali pasiekti ir pirmo pirkimo metu, kiti gali pasiekti 2 ar 6 mėnesių priklausomai nuo tiek, kiek ligų serga pacientas. Registruotis į priemokų krepšelio kaupimą nereikia. Ministro teigimu gyventojai į šią sistemą bus įtraukti automatiškai. Patikrinti, kiek priemokų jau sukaupėte, galima bus elektroninės sveikatos asmeninėje paskyroje. Lygiai taip pat ir vaistinėje vaistininkas, visuomet išduodamas kompensuojamą receptinį vaistą, matys, kokį priemokų krepšelį gyventojas jau yra sukaupęs ir galės informuoti. Tai galima to ir paties vaistininko visuomet paklausti, koks šiuo metu yra sukauptas mano priemokų krepšelis ir kada jau tie vaistai man bus išduodami be jokios priemokos. Sveikatos apsaugos ministerijos skaičiavimu Lietuvoje kompensuojamuosius vaistus perka per 1 milijoną gyventojų. Tikimasi, kad priemokų krepšelis padės sumažinti išlaidas vaistams maždaug 120 tūkstančių pacientų. Galbūt kažkas ir sutaupys, bet 48 eurus, jeigu daug vaistų, tai taip, surinks tą sumą. Jeigu sukaupi kažkokią tai sumą, tai po to vėliau, tai šiaip tai kaip ir skamba logiškai, tai turėtų padės sutaupyti išeina. Žinoma, padės. Tie, kurie turi kritinių ligų, perka daug ir brangių vaistų, tai labai padės. Įvesdama priemokų krepšelį, Sveikatos apsaugos ministerija sako, skatinanti racionalų vaistų vartojimą. Kai kalbame apie tą neracionalų vaistų vartojimą, iš tikrųjų dažnai kalbame apie nereceptinius, nekompensuojamus vaistus. Tai aš atskirčiau truputėlį šitas vietas, nes dažniausiai mes neracionaliai vartojame net ne pagal receptą. Aišku, yra ir tų, bet daug vartoja gyventojai ir vaistų, kurios gali tiesiog įsigyti. Nors nauja tvarka taikoma pigiausiems kompensuojamiesiems vaistams, bus taikomos ir išimtys. Yra nustatytos tos ligos, kurioms tie vadinamieji pigiausi, kaip jūs sakote, ar ne, vaistai, gali iškreipti gydymą, kai kalbame apie epilepsiją sergančiuosius, pavyzdžiui, ar ne, ar kitus, kitomis ligomis sergančiuosius. Tai tie vaistai, kaip išimtis, taip pat bus įskaičiuoti. Nors tvarka įsigalioja nuo Liepos, šių metų priemokų krepšelis bus skaičiuojamas nuo praėjusio sausio. Vyresniems nei 75 metų žmonėms, taip pat mažas pajamas gaunantiems neįgaliesiems ir pensininkams tvarka nesikeičia. Jiems priemokų už kompensuojamuosius vaistus mokėti nereikia. Reporterė Karolina Navakauskaitė, Vilnius.